pats sau herojus. Labas rytas, mėly žinių radio klausytojai. Su jumis sveikinasi rubrika Pats sau herojus, Rasa Mončiunskaitė, iš šalia manęs labas. Labas, Elanai. Ir Elanas Zeranovas, sveikos gyvensinos treneriai. Šiandien mes turime įdomią labai temą, tai yra miegas, sveika gyvensina ir miegas, du neatsiejami dalykai, super svarbus dalykas. Iš karto noriu pradėti nuo tokio klausimo, iš tiesų buvo užduotas ir ne vieną kartą iš mano praktikos, kaip man sportuoti, jeigu aš dirbu naktį? Yra du atsakymų variantai. Arba tu ir toliau dirbi naktį ir alini savo organizmą ir save žaloji, arba tu susirandi normalų dieninį darbą ir tu gali leisti savo sportuoti ir gali leisti savo sveikai gyventi ir tvarkyti savo gyvenimą taip, kaip gamta mūsų sukūrė. Tai vis dėlto, kodėl, kasgi yra tas mūsų miegas nakties metu ir apie jį aš trumpai papasakosiu. Taigi, visų pirma, reikia pasakyti tai, kad miegas mūsų turi, apskritai mūsų gyvenimas turi tokius cikardinius ritmus vadinamus. Kas tai yra? Tai yra tam tikri paros ritmai, pagal kurios žmogus kūnas, jisai prisitaiko, adaptuojasi ir jisai atitinkamai veikia. Tai tarkime, jeigu mes kalbėsim apie miegą, aš papasakosiu, kokie procesai visgi vyksta miego metu. Tai nuo 21 valandos iki 11 vakaro, maždaug tokiu metu pa žmogu išsiskiria melatoninas. Kas tai yra? Tai yra miego hormonas. Ir kas yra įdomiausia? Kas yra įdomiausia, kad jisai pradeda veikti tik tai užsimerkus ir visiškoje tamsoje. Va, koks yra įdomus faktas. Taigi, nuo 21 iki 11 valandos jisai aktyvuojasi, mes turime jau keliauti link lovos. Toliau, pas mus atsiranda toksai dalykas, kad pradeda išsiskirinėti somatotropinas. Tai yra ne kas kita, kaip mūsų testosterono pagalbininkas, jeigu mes kalbam apie sportą. Tai yra du nuostabūs hormonai, kurie mus lipdo, stato. Tai yra statybininkai. Dieninės pamainos ir naktinės pamainos. Tai vat naktinės pamainos statybininkas, tai yra somatotropinas, augimo hormonas aktyvuojasi nuo 11 valandos ir veikia maždaug iki 3 nakties. Tačiau savo piką pasiekia 1 valandą nakties. Todėl yra labai svarbu nueiti miegoti apie 11 valandą, būtinai iki vidurnakčio. Ne vėliau 11 yra rekomenduotina, kad gilaus miego metu, tik tai tada jis labiausiai veikia gilaus miego metu, kad mes jisai galėtų funkcionuoti ir atlikti savo funkciją. Keliaukime toliau. Mes artėjame nuo 3 valandos nakties iki 5 ryto, tuomet jau mūsų centrinė nervų sistema pradeda aktyvintis ir kas atsitinka? Pradedam sapnuoti. Būtent tuo metu įvyksta mūsų sapnai, nes tada jau pradeda veikti prisiminimai įvairiausiai, ten iš pasąmonės lysti ir panašiai. Taip. Nuo 5 ir paryčiai prasideda mūsų kortizolio darbas, tai yra streso hormono, tačiau nereikia jo bijoti, jisai žadina mus. Jisai žadina mūsų kūną, todėl gamtiškai taip sudėliota, kad tos hormonas tada turi savo išsiskyrimą, savo piką ir tokiu būdu jis mūsų kūną žadina, todėl jokios žalos jisai nepadarys. Keli patarimai jums, mėly žinių radio klausytojai, būtų tokie. Jeigu jums yra labai didelis stresas keltis ryte su savo žadintuvu, kuris ten skalambija per visą kambarį, nusistatykite kokį nors miško garsų žadintuvą arba paukščių čiulbėjimą. Nuostabu, ramiai atsikeltis be jokio streso. O kas liečia apskritai kelimosi ir užmigimo įpročius, mes jums nepasakysim, kiek laiko reikia miegoti, tačiau miegas turėtų būti vis dėlto ne mažiau kaip 6 valandos išties, ane? Vieniem reikia 6, kitiem 8 būna per mažai, taip? Bet vis tiek visgi mažiau 6 valandų miegoti nereiktų, apie miego režimą, kada eit miegoti, aš jau pasakiau. Tačiau išugdyti tos įpročius tikrai galima. Maždaug per 3 mėnesius, jeigu jūs eisit miegoti vienu metu ir kelsis vienu metu, jūsų kūnas būdinsis kaip žadintuvas pats jau dirbs ir panašiai. Tad savaitgaliams irgi tas pats galioja, savaitgaliams netinka vėliau keltis, nes tada išsibalansuos. Buvo tokie dalykai, Rasa, ką galėtum pridėti? Puikus patarimai ir labai aiškiai pasakai, kodėl svarbu tinkamu laiku eiti miegoti. O dar keli patarimai ir paaiškimai, kuo yra svarbus mums miegas. Ir tu žinai, kad miegas yra beveik tiesiogiai susijęs su nutukimu arba su viršsvoriu. Įsivaizduoji, jeigu tu per mažai miegi, esi linkęs daugiau valgyti, tu kompensuoji, padidėja tam tikrų hormonų, kaip grelino ir leptino, kurie yra susijęs su alkio ir sotumo jausmu. Jie išsibalansuoja, grubiai tariant, ir žmogus yra
daugiau linkęs kalorijų suvalgyti, kai per mažai miega. Žmonės, kurie per mažai miega, vaikai, maždaug 90% vaikų, kurie nepamiega pakankamai, yra linkę būti nutukę. Suaugusiam lygiai tas pats galioja, mes valgom daugiau, kai esam nepailsėję. Ir kai nepailsim, neišsimiega, mūsų koncentracija blogėja. Netgi sakoma, kad jeigu jis nepamiegojas, tai praktiškai pojūtis toks pat, kaip būtum apsvaikęs nuo alkoholio. Ir iš tiesų yra pavojinga netgi vairavimui, ką jau kalbėt apie tinkamą ir efektyvų darbą. Tai iš tiesų miegas yra svarbus ir mūsų kognityviniai veiklai ir mūsų gebėjimui kiekvieną dieną dirbti. Jau nekalbant apie tai, kad padidėja širdies ir kraujagyslių ligų problemų tikimybės, gali jūsų imunitetas susilpnėti, jeigu per mažai miegat. Iš tiesų, tokių baisių faktų paminėjau, bet keli patarimai, kaip sau padėti, pavyzdžiui, eiti miegoti tinkamai ir anksti keltis. Paprastas patarimas būtų vakare tinkamą temperatūrą kambarėje nusistatyti. Tinkamiausia, žinai kokia? Mm-hmm. 16-21 laipsnis būtų tinkamiausia temperatūra taip, miegoti taip. Arba užmigti. Išgerkite stiklinę vandens vakare, o ryte susiplanuokite gardžiausius pasaulio pusryčius, kuriems padėtų anksti pabusti ir tinkamai pradėti dieną. Manau, kad... Jo, taip kad klausytojai, eikit miegot, kad neprisivalgytumėt sekančią dieną ir kad nepramiegotumėt mūsų laidos. Taip, kurią klausytės pirmadienis, trečiadienis, 7:50. Tai jūs klausytės rubrikos Pats sau herojus. Priminsime, kad visas laidas galite išgirsti ir įrašus pamatyti žinių radio tinklalapyje žiniuradijas.lt ir Mahiro bloge. Iki. Būkit sveiki. Jūs klausotės žinių radio.